Sveiki visi, čia jūsų mėgstamiausias trojčikai, Mančius ir Lukas. Labas, Lukai, labas visi! Rock'n'roll! Ir šiandieną vėl durniuojame čia, tai va, einam durniuot. Aš žinai, ką tai, aš man atrodo, žinau, kaip tai reikia praeiti su tuo kranu. Ten net nereikia mum jį lipti, man atrodo. Eina į daužtą sieną, žiūrėk, va, įsibėgėji. Matai, big brain. Aš apakės, Lukai! Tu matai! Va, gesintuvas einam. Aš palieku gesintuvą. Žiūrėk, čia, Lady Gaga. Gesintuvą palikai. A, tiksliai, pala, tu. Kažiai vieną ranką paimčiau. Nu, bandyk. Aaaa, ne! Gesintuvą nusinešiai. Aš lipu į kraną. Va, čia žiūrėk irgi tokia va pati sieną, kur reik pragriauti. Gerai, Lukai, aš saugau, kad nepabėgtų jinai. Gerai. Labai tu čia išpausiltnus. Ana svirkį matau. Aha, tai kaip jie pasiekti? Jaučiu su tuo kamuliu. Palau, aš įsisupsiu, nuleiksiu. Ne, biski čia per žemai. Jei blemba, biski dabar priribom, ten net nueit mum neina iki tų kranų. Būsim pralaušę šitą levelį. Ką tu čia tveri? Nuklausyk, jeigu paėsit, aš... A, aš apakėtų. Hei, hei! Nulaužiau svirtį. O tai kam dabar? Palau, tik nepamesk, jos dar reikės čia. Atvilku dėžę. Išmuštą stiklą. Va, į rankų susisuku. Lokai, pažiūrėk. Palab, biškiukį. Ei, ne, ne, nedaryk taip. Dar kartą, tu mane pravardžiuosi. Tas virtim tie vargsta. Nėra lengva, žinai, vaikus saugyti. Nėra lengva tavo stiklus rinkti. Va, šukiai kokia. Nesuprantu aš. Teik dėžę čia. Ai, savo nu, kokia čia nesąmoniai. Man tai padėk. Kūda, va. Šitą nulupti reikia. Va. Aš įgi noriu. Armatūra. Pasim svirti į tą kitą. Jo, gerai. Va, te Lukai. Ačiū, nepagaunu, bėga. Gerai, lenkiu. O dievuliau, čia žinau, daug reikalų, aš nesuprantu, kas čia vyksta. O tai kaip tu ateisi? Tai nenusilenkia? Tai nulenkiu, bet čia ką kitą reguliuoja. Palauk, atidaryk dar kartą tas duris. Ne, palauk, aš dabar jau čia konstruoju. Aš konstruoju protingiau. Žė. Žė. Trys klasės, tau galvoju, ne į naudą. Aš čia atstumsiu dėžę, tu turėsi patraukti mane iki knopkį. Stovi savo Ramūnas pasirėmės. Oi, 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 palauk, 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 palauk. Nepersistengti. Lagai. Rock'n'roll, ane. Kaip sako, Algius Komorauskų. Nu, tai padarė, tu eik, tu talažą sulaužiai. Kaip dabar tu matėjau užlipti? O, o. Hulk. Au. Nei, nereikia, mano to akmens jau čia ką matau. Čia viskas iš putplasčio pagaminta. Matomai, kad ne mūsų įmoniai darė. Matomai. Tai kas čia per šūdas? Su važiniais mane. Viską supratau. Žiūrėk, varau čia, keliu rankas, rock'n'roll, šoku. Tu atnešiu dėžę. Kaip tu tie užlipai? Tai reikės tą kamuolį patraukti, tik ne dabar. Nedaryk skubotų išvadų. Ne, ne, prašau, netrauk dar biskį. Da, čia matau nesutvarkytų reikalų. Sutvarkė, stiklus išdaužyt, karačio. Firminis ženklas. O, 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 o. Laikyk, laikyk. Gerai, imam, keliam, šokam. Jau žinau dabar, tai nežinau net ką daryti. Ne. Aš vieną ranką laikau dėžę, kitą laikausi už to, kur aš to debetuką bajo, ne. Dabar žiūrėk, kaip paskysiu, trys paleis dėžėje, gerai? Viens, du, trys. Tai kaip čia užkeltė? Aš taip prispastas, tu pažiūrėk. Lokai, praradau dėžį. Kitas įrado, labai gerai, bet aš tai surakytas. Girdi, išlaisvink mane, suvalgyk šitas liftas. Palauk, man patinka svirtys. Didis pasimovė. Pala, nesulaužyk daiktų. Man pavojinga atrodo. Gerai, į priekį prašyčiau. Oba! Parkur. Nieko čia nereikia. Reikia tik profkė statybininkų. Baigti viską suprasi, kaip čia. Aš pavadovausiu. Dėkite, jung tą svirtį. Kur čia tas svirtis? Į kitą pusę. Aina, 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 aina. Viskas turiu. Nu, durnėlį tu. Bet eisiu kuilį vairuoju. Ne kuilyšė čia. Keltuvas, kur mašinas kelia, durniau. Keltuvas, kur plokštė raudono kelia. Bus gerai. Nu, gal ir nebus gerai. Išsilupo. Okay. Čiut neužmušiai. O dabar tai čia bus cirkas. Nu, į dar vieną svinguliuką. Paranuotus jos supydė. Oi, nu, išmušau stiklą. Navaryk, opa. Lokai, kas mus uždarė šičiai? Bandau spyną nulaužti. Pasitrauk, duok vyram. O, jezus, koks drūtas vyras. Da, tą šauduką reikia ištraukti, matai, kad laiko. Paleidi kepurę. Aš tai, tu čia išgvaltavosiu tam kampe. Aš einu, negaliu būti daugiau saugų kaip tu. Tai ką tu čia? Tai jėtim patranką. Aš lipu. Palauk, aš noriu. Pirmin! O. Nekažikas gavo. Nekažikas. Skrendam.
Va, va, aš pilį. Čia kabliuką reikia atkabyti. Okei, okay, atkabinau kabliuką. Atsidaro durys, tuoj eisiu čia. Tu pats galėsi atsidaryti tas duris paradinės. Bandau atkelti, bet neatsikeliu, čia reikės tavo pagal. Aš žiūrėk atsikėlį. Tempiam vežimą. Būk arklys lukai. Įgaga. Ainišė! Ainišė! Sakas. Iš ko tu tiek jėgos turi? Pavalgiau. Tovi laukia, tai tempta vežimą. Alio, kapduoj su kuprunu. Ai, kiau zitkinį, kiau. Galvojai. Va, žiūrėk, nenoriu maudytis. Už kojus paėmiau. Nu, neirim. Katras pirmiau. Paleidi. Uoj, net kažkas čia netaip. Sargiai, nesik... Nu. Va. Laimingai. Oi. Nurakušė. Ei, prašau, man tai, grįž. Sveikas. Maldauju, paima, ne, aš nenoriu nukristi. Nusiskandinu. Tu juokauji, žinai, kur mane atkėlė prie vežimų. Ai, ne, aš perėjau lygį, seniai. Aš perėjau. Aš perėjau, prašyčiau, aš čia pirmas atsiradau atur. Atnešu senį pagalbą, aš tau. Kokia? Skėčiau kautas. Lipk ant vežimų. Čiup komzdį. Čiupu, trauk. Trauk. Sunkus rupužiai. Palauk, ne. Ale, nuplyštume su tuo visu. Palauk, palauk, aiki šūną. Aiki šią sakau. Au. Ai, nu namų pavargau. Niekada man nepatiko tas statinį. Rytyk, gaudau gerai. Ne. Atsidenk dabar. Ai, nu, galvoju, pagausiu. Jau matau, kad čia bus negerai. Nu, čia kažką biskį gali nepasisekt. Va, žiūrėk, sutvarkiau beveik. O, liuks. Leisk, tai ką man, padėk, prašau. Lugai, tu gali. Man tai, aš galiu. Žiūrėk, pusidėjęs rankutė, va. Va, o. Žiūrėk, aš palaikysiu statinę, tu šau. Galva. Palauk, už tavo ranką duši. Va, teamwork, dream team. Palaikiau staktą, bet... Tu tą lenciūgą reikia bys. Jo, į kairę, į dešinę. Atgal. Pirmyn. Tu ma už galvos laikai. Uai, nepyk. Ir jau pošto lėkimą, ne? Lekiu. Baus, nebaus. Galva nusimaišė. Pažiūrėj, aš pirmai, tu nematai mano eisnį. Žiūrėj, ką įnišė, tap. Jaučiu, reikės už malūnų užsikabinčią. Ale, bus smagu. Palau. Gerai, kylu. Oi, oi, kaip čia gražu, kaip čia faina. O ką toliau? Blogai, tu galėjai. Kelmas. Daug žaiba. Varum. It's a beautiful friendship. Beautiful rastas irgi. Man užsitai, kad namus aš negaliu jokų gesintuvų oras. Gesintuvų jam reikia. Mes jums šitą lentos lentą pakilus iš aus į orą, ne? Jaučiu jo. Jo, seni, tu čia gerai galvoju. Tai ne, einam čia, na, čia, tenai reikia. Teik čia. Va. Pakėl šautą. Kai spintą nešiau gaučiusi. Bet dabar užeik. Va, dabar į mane biškį. Į mane. Tas tes trikinėja. Rastas ritasi. Štai, nu, ne, kur? Rasta vėl! Rasta vėl! Anvidį reikia, jaučiu užtumt, kad jisai pakeltų ir kad mes galėtume užlipti. O neties, aš neku. Jo, laikyk, dabar laikyk ten. Ne, laikyk. Aš nieko nedarau, pats rytas. Dabar laikyk. Aš pristumiu šitą tik tai. Nu, gerai bus, ne? Manau, kad jau. Skuodžiu. Oho! Vau, tai gerai. Reikia arčiau malką pridėti. Tai pristumk iš anukalų galvą, tu nekaži ką padaryti. Uai. Kaip tu ten per klynai? Nu tai ką va daryt, va, viskas ką galiu daryt, tai sportuot. Gerai, aiki šio k***tai, nevykit. Atgal tą barelę biskį. Aš laikysiu kelmą tu lentą, kur agu. Va, dabar jau laikyk. Tai palauda, ne, užlipsim šitą par užlipsim. Pabandyt verta. Ne kažką, ne? Ne, visai ne kažką. Op! Užsikabinai, du ranką. Palauk, bandau, nežinau ką aš darau. Koja iš ties, numesk subiniuką. Va, laikau štai, nelaikau dar. Va, laikau, gerai, trauk, užsubinės, va. Gerai, dabar tą paleidžiu ranką. Dabar aš nuo tavęs priklausomas pilnai. Nu ką dar čia? Ką dar čia smilio dėžė kūk? O, palauk. O, palauk, skyliai. Varau. O, vaikeli, kad čia gal kita lyga jau. Kur aš eruoju? Ei, žiūrėk, aš tau numesiu viedrą. Palauk, kelsiu. Nu, tai ką? Paleidu jisai. O, gerai, palauk. Ne. Va, verčiam. O, aš laikau lentą. Laikau, lipk ant jūsų. Bet ant lentos neužlipsiu ar užlipsiu? Palauk, žiūrėk. Pasiek tą šniūrą dabar nuo tos lentos. Neina tipo? Palauk, tai reikia tada šitą atremti į va šitą kažkaip. Vat kaip tai padaryti. Laikosi, bus gerai. O, gal ir paės. Va, gerai, tai nelipuošiau. Nu, leistam. O, įkirtau skylę. Numesk viedrą. Kaudau. O tai ką daryt su to kibiru, tai reikia? Nežinau, bandau įsisubūti ir kažkur nušau. Palo, kažką greunu. Tu čia kažką labai didelio greuni. Kažką labai didelio, man reiktų pagalbos. Tik nežinau, ar jis vis dar nejuda. O tu manai, kad jis nugrius? Nežinau, nu aš matau, kad kara čia pikseliai skiriasi. O, o, žiūrėk, tai ką dabar? Lipam. Ten matai, yra platforma, kuriai reikia. Palauk, čia žinai.
Mano facecam'as baigėsi krauti, iš to video pabaigsim čia. Ačiū, kad žiūrėjote, nepamirštum vertinti šito video, pračekinu nuo Facebooką, TikToką ir Instagramą ir kaip visada iki greito, ate, Mantai. Kur velki mane? Nežinau, sužinosim vėliau. Ade!